JAV kariuomenė teigia sėkmingai išbandžiusi naujausios savo antžeminės raketų paleidimo sistemos operacinius pajėgumus. Iš antžeminio paleidėjo buvo sėkmingai paleista kruizinė raketa Tomahawk. Anksčiau šiemet iš to paties paleidimo įrenginio buvo sėkmingai paleista daugiafunkcinė raketa SM-6. Naujasis raketų paleidėjas yra vadinamas Typhoon. Šiuo metu JAV kariuomenė turi vieną bandomąją vidutinio nuotolio raketinę bateriją su Typhoon, kuri susideda iš 4 priekabose sumontuotų paleidimo sistemų ir kitos pagalbinės įrangos. Raketų paleidimui pritaikytos iki šio laivynio naudojamos raketinės universalios MK-41 celės paleidėjai. Iš šių laivynių yra paleidžiamos raketos SM-6 ir Tomahawk, tačiau šie paleidimo įrenginiai pasižymi dideliu universalumu ir iš jų ateityje bus galima paleisti ir kitus raketų tipus. Kariuomenės pareigūnai anksčiau yra sakę, kad